Doleta. Langai jūsų gerovei. Inex. Profesionalus apšvietimo projektavimas jūsų namams ir verslui. Sveiki, mėly žiūrovai. Paskutinioji mūsų sezono laida. Šiandien esame Vilniuje, pačioje Vilniaus senamiesčio širdyje. Šiandien jums parodysime įspūdingą objektą. Nieko panašaus tikrai Lietuvoje iki šiol dar nebuvo. Tai yra Bokšto spa. Keliavom į vidų, susitiksime su Akiko. Ji buvo atsakinga už šio spa interjerą ir papasakosime mums daugiau. Keliavom. Einant žemyn į Bokšto spa, mus pasitinka įspūdingas statinys kieme. Tai yra šlifuoto metalo plokštės. Nieko panašaus Lietuvoje pagaminti nepavyko, todėl šitos plokštės keliavo net iš pačios Japonijos. Ar esate matę kažką panašaus? Aš asmeniškai tikrai ne. Einame žemyn. Sveiki, Akiko. Sveiki. Ačiū, kad pasikvietėte į Bokšto spa. Tai ką šiandieną pamatysime? Papasakokit truputėlį daugiau. Gal šiandien parodysim Bokšto spa erdves ir turime papasakosim apie istoriją, kodėl, kokios vietos prasidėjo visas projektas ir kokia idėja buvo už dizaino sprendimus. Pradedame nuo recepcijos. Taip. Recepcijos erdvė mes stengiamės reprezentuoti visą Bokšto spa koncepciją ir duoti anonsą, ką toliau eidama gilin į žemyn, ką klientai pamatys Bokšto spa erdvė. Dėl to čia yra gausybė naudota mūsų pagrindinės medžiagos, tai yra kompozitinės teracos, medis, ir skriautinės lubos, tai yra senamiščio tas architektūra. Tai visur toliau apačią einant, jūs šitos tris pagrindinės elementus pamatysit, kad senamiščio architektūros saugotas ir teracinės medžiaga ir medis. Tai visa šita idėja, jinai bendrai, kieno jinai buvo ir kokie architektai dalyvavo projektuojant visą šitą? Pagrindinė viso Bokšto skvero rekonstrukcijos darbų architektai yra London architektų biuras, Studio Signing Architect ir Lietuvos architektūrinė įmonė Archinova. O kiek laiko truko visas projekto įgyvendinimas? Mano žiniomis, archeologinį tyrimą jau prasidėjo gerokai nuo prieš 20 metų, kai užsakovė perėmė šitą projektą, tai jau buvo 2007 metų pradėjo rimtai svarstyti, statybos leidimas išimtas 2014 metų. O 2019 metų pirmo etapo rekonstrukcijos darbai baigti. Tai yra, beveik visur kitur baigėsi išskyrus iš tą spa zoną. Tai aš buvau samdyta užbaigti būtent iš tą spa zonos interjero erdvės. Architektams čia buvo auksinis projektas. Užsakovas tikrai davė mums daug, paskatino mums ieškoti kokybės ir estetikos. Taip, dabar mes nesvaidėm žemį, čia mes esame laukiamajam. Čia mūsų spa darbuotojai atvežė tenai klientus. Klientai laukia, kol procedūros masažuotojas ateis, juos stikti ir tada vedam į kiekvieną procedūros kabinę. Pagrindinės reikalavimas iš užsakovo ir taip pat iš Londono architekto buvo, kad jokių inžinierinių tinklai negali būti matomoje vietoje. Vėdinimai, šildymo kolektoriai, spintos, visos tos įrangos turi būti paslėpta. Tai pavyzdžiui, šitoje patalpoje vėdinimas vyksta taip, kad oro padavimas vyksta už sienutės. Ai, šitaip. O oro ištraukimas vyksta spintoje. Spintoje viena sekcija paukota vėdinimo vamzdžiui ir nuo viršaus siurbia orą. Dar taip tikrai nematė, labai įdomu. Ir aišku, tam reikėjo visą iš ankstinės planavimas. Čia po grindėms yra apie 50 cm storio smėlio sluoksnis, kuriame iš anksto buvo išvežiota labai storas vamzdynas, ne tik vėdinimo, bet pavyzdžiui elektro.
negalim, kadangi šitos skriautinės lubos yra kultūros paveldo. Mes negalėjome jų stromboti arba panaikinti ir mes tikrai nenorėjome ant paviršiaus išvežioti matomi elektros kabelis. Tai elektra, visi kabeliavimai, vamžių tiesimai turėjo būti jau pagrindim. Koridoriaus koncepcija, matyti, buvo viena iš to originalios koncepcijos, kuris labai stengtas įgyvendinti. Idėja buvo, kad paminkštinti tą mūro skriautos koridoriaus erdvę su medinėmis sienutėms, bet medinė sienutė taip aukštai pakelta, kad apšvietimas klientų neakintų, o šito medinės sienutės gamintojo irgi buvo labai iššūkis, nes jie parašydama man, kad akiko atsiųsti brėžinis. Nu, aš sakau, kad aš galiu atsiųsti brėžinis, bet tikrą reikalą tu turėsi vietoje padaryti. Ir tai padarėm, kad pasakėm, koks minimumas, koks maksimalus atstumas nuo mūrinės sienos gali būti. Ir kad nebūtų per daug segmentuotas, bet nebūtų daug atitolęs nuo mūro. Tai aš manau, kad savaitę mes čia kelis kartų bandėm pratempyti virbutės ir užfiksuoti tos žingsnės, kiek viena plokštė yra individualiai pagaminta. Taip, čia yra dvigubo masažo patalpos. Greičiausiai šitos patalpos pagrindinės akcentas yra šviečianti terasos sienos. Buvo idėja kažko šviečiančios sienos norėjo. Pirma idėja buvo perforuotas metalas, bet jeigu supratom, kad metalas prie vonios nelabai draugauja. Ir kadangi mes tada mūsų teraco tikėjas sakė, kodėl jūs nenaudosite teraco, teracos prieš šviečia. O tiksliai. Tada mes nusprendėm, kad teraco naudoti ant sienos. Ir šiaip iš tikrųjų labai jaučiasi kokybė, tai aš manau, kad buvo keliami turbūt didžiuliai reikalavimai visiems rangovam. Nes nu, čia toks dalykas, kai kokybiškai įrengta ir kokybiškai atrodys ir po 5 ir po 10 metų. Na ką, čia turime spa zoną, ar ne? Taip. Iš tikrųjų, vaizdas įėjus tai spūdingai. Tas tolumoj šviestuvas atrodo kaip mėnulis vandenį per pilnatį. Nieko panašaus tikrai Lietuvoje iki šiol nėra buvę. Galima sakyti, čia yra bokšto spa širdis. 25 metrų ilgio baseinas. Visas baseino šita korpusas yra įlaista bokštų skvero vidiniame kieme. Ir būtent šitas dalis yra naujos statybos. Geriši betoninė konstrukcija su turim šviesolangais, kurio šviesolango galas iš tikrųjų kieme matosi. Tokia cilindras. Šitoje erdvė mažiausia pasikėti nuo pirminės idėjos. Dvėki viskas buvo kaip buvo studijos anė architektų idėja, viskas buvo gyvendinti. Šiaip iš tikrųjų jausmas atėjus, kad kaip ir atrodo, tu esi rusy kažkur tai ir liktais daug akmens tokio vaizdu. Ne? Ir liktais atrodo, tave galbūt turėtų ir slėgti, bet visiškai to nesijaučia, nes spalvo šviesa su apšvietimu labai, su instaliacija labai gražiai sudirbta ir ypatingai turbūt daug to jaukumo duoda, vat, ypatingai dienos metu tie paminėti visus stogangai. Tai labai tikrai keistai geras jausmas. Aš manau, kad dar vieną tokią jaukumą duoda, kuris greičiausiai niekas nežino, yra mes naudojam ypatingą garsą sugeriančią akustinę medžiagą luboms. Nes net nesimato realiai. Taip. Okay. Mes importavom iš Švedijos specialiai garsą sugeriančią medžiagą, nes statybos metu, kol nesumontavom tą lubos, neįmanoma buvo kalbėti. Toks didelis aidas. Ir mes netap užsakėm, kad garso tyrimą, kokios garso slopinančio medžiaga turi naudoti, kokio lygio ne, kad bent sumazinti aidę tiek, kad galėtų va, mes normaliai galime kalbėti. Dar mes turime dvi pirtis.
Čia yra Druskinės pirtis. Pirtis apdaina, pirtis įrengė saunytą. Ir apdaina naudota 40 ant 40 skedrų masyvas. Sakovo noras buvo nedaryti paprastas, dėdinintis, bet kuo masyvesnės tas įspūdį duoti. Ir šiaip labai geras kvapas. Taip. Aš žinokit, jūsų visiškas pirčių fanas. Tai tikrai pirtis bokštas pa yra superinės. Išbandžiau, labai gerai. Kas iš tikrųjų labai smagu, kad ateini, pasiėmi rankštosti vieną, pasiėmi kitą, kieno čia buvo idėja tokia? Čia spa direktorės pageidavimas. Jūratės. Jūratės. Projektavimo metu sakė, kad dabar prie pirties turi būti visiems, negi pat kurie nebėra rankščių lentynos. Labai gera idėja. Taip, čia turim žakuzi. Galbūt dabar burburiuko nepalais, nes tada mes tarpusavį negirdėsim. Taip, džakuzi irgi yra, matyt, iškis, kad mes labai giriai į žemynę galėjom iškasti, nes po visą šitą patalpą mes turim baseino techninės įrangos rūsį. Tai kad čia džakuzi užtektų vandens aukštis, pirmą turi pasikelt ir nusinaisi. Yra bokšto spa bendras poilsio erdvė, kur klientai ateina po procedūros išgerti arbatos, pailsėti ir grožėti mūsų vidiniu kiemu. Ir jis yra labai labai žavus iš tikrųjų. Taip. Čia jausmas geras ir vasarą, ir žiemą. Ir tas, kad yra galimybė išeiti į lauką, yra basomis kojomis, taip. Nes ten, kiek žinau, visokių akmenukų paberti, yra tokia taip. Masažinė funkcija. Tokia kūnėjimo takas yra įrengtas, čia irgi buvo spa direktorės įratės pagėdavimas, kad kiemas turi būti funkcionalus ir net tiesiog grožėtis iš vidaus. Čia yra nu, trumpas, bet įrengiami tokie ala knepo takas, kad vasarą žmonės galėtų basom vaikščioti kieme ir džiaugti sūrų. Tai Akiko, ačiū Jums labai, kad priėmėte, kad pasikvietėte į bokšto spa. Kiek žinau, lankytojų srautai auga, reiškia, rezultatą tikrai visi vertina. Tai nuostabus jūsų darbas ir linkiu kūrybinės sėkmės ir tikimės pasimatyti ateityje dar įspūdingesnėse jūsų projektuose. Ačiū. Ačiū. Sveiki žiūrovai, sveikiname su jumis iš Madame W salono Vilniuje ir sveikiname su salono vadovu ir įmonės vadovu Vaidotu. Malonu, Labas, sveiki, sveikas vyrai. Tai ačiū, kad pasikvietėjai. Kas yra Madame W? Madame W turbūt stipriai mitais apipintas salonas, kurį daug kas žino, bet bijo užeiti, tai norėtųsi šioje laidoje tos gandus panaikinti. Mes esame turbūt vieni pirmųjų pionieriai prabangos sektoriuje ir pirmasis salonas atsidarė Klaipėdoje prieš 18 metų. Prieš 16 metų startavo Vilniuje ir pačio salono idėja ir konceptas buvo toksai, kad baldų parduotuvių, apšvietimo parduotuvių, santechnikos yra daug. Bet iki to nebuvo ne vieno salono, kur klientas galėtų ateiti ir gauti viską vienoje vietoje. Tai yra pradedant nuo lauko kilimėlio, užbaigiant šakutę piliukų ant stalo. Tai mes tu vežame ir santechniką, apšvietimą, baldus, dirbame ir su užuolaidom audiniais. Tai klientas atėjęs į vieną vietą, gali nuo iki įsirengti savo namus. Ir yra tai ne tik, kad nusipirkti, bet mes pasirūpinam ir pristatymu, baldų surinkimu, klaidų taisimu ir be abejo daug patarimų. Vaidotai, kas yra jūsų klientas? Mūsų klientą apibūdinčiau kaip labai reiklų, kuris besidomi mada, vertina kokybę ir tą kokybę supranta. Daugeliu atėjus įsirenginėjančiam pirmus namus būna šioks toks lengvas šokas, kol tu nesudėlioji papunkčiui, kodėl, už ką ir kaip tas daiktas yra padarytas, kodėl jis yra įvertinamas visame pasaulyje ir kodėl jis yra toks geidžiamas. Siūlau
atkreipti dėmesį į patį gaminį, taip, tai yra kitiem tiesiog sofa, bet jeigu mes pasižiūrėtume, kaip yra susiūta oda, tai yra realiai pasiūti rankinuką, aš skaitau, kartais netgi yra lengviau, negu išlaikyti visas siūlės, padaryti visus suvedimus tokio dydžio gabarito gaminį. Tai yra tiek funkcionalumas, tiek estetinės detalės, kurios būtent ir žaidžia prabanguojimą. Vėlgi, ką duoda tie garsieji gamintojai, tie garsieji vardai ir kodėl jie yra taip vertinami pasaulyje, būtent top segmento žaidėjai, jie turi labai daug modulių. Jūs galite realizuoti savo norus, pavadinkime netgi fantazijas, su tuo pačiu sofos modeliu, bet jis dar turės 50 segmentų. Tu jau kaip puzlė gali dėlioti savo namuose ir žaisti su pačiais baldais. Tiek jų funkcionalumu, tiek jų išdėstymu ir vėlgi su apdailom. Kiek yra vienam gaminiui galimybių jį aprengti audiniu? Oda, nabuku, alkantara, skirtingom medžiagom, kaip tas medžiagas galima suderinti ir apskritai, kaip tą patį gaminį aptraukus vienokio ir kitokio audinius atrodo visiškai skirtingai, užduoda visiškai kitą emociją, pačios medžiagos, pačios pagalbės, iš ko jos yra padarytos. Matome šviestuvus, mes galime turėti, jeigu norim jį, degintą žalvarį, norim, galim turėti platiną, sidabrą. Kiekvienam gaminiui galima rinktis iš begalės apdailų, kurios tikrai yra unikalios ir tai yra rankų darbo gaminiai. Čia, aišku, yra šiokia tokia rizika, nes dažniausiai žmogus paėmęs, pamatęs daiktą, sako, noriu būtent tokio. Bet reikia suprasti, kad kiekvienas šitas plėmelis tai nėra kažkoks laminatas ar keramikas. Kiekvienas bus visiškai kitoks, nes tai yra, nežinai, kaip metalas sureaguos su rūgštim. Tu nežinai, kurią vietą akmens marmuro plokštė išpjaus gamindami jūsų staliuką. Tai yra šiokia tokia loterija, bet čia yra visas žavesys, kad nėra dviejų tokių pačių unikalumas. Daiktų. O kaip dažnai, ar šis yra galimybė su savo klientu jums nukeliauti į gamyklą, tarkim, Italijoje ar kažkur kitur? Mes netgi rekomenduojam tai padaryti iš tikrųjų. Yes. Gamintas dažniausiai turi 10-20 modelių sofų, kėdžių, lovų. Ir ekspozicijoje dėja neturime galimybės visko sutalpinti ir pastatyti. Ir kai žmogus klausia, ar patogu, vėlgi yra mano sudėjimas, tavo sudėjimas, man vienas daiktas bus patogus, tau bus kitas daiktas bus patogu. Aš visą laiką rekomenduoju, jeigu yra galimybė į Italiją nuskristi, aplankyti gamyklą, nes būtent tai yra gamintojai, o ne kurie kuria ir gaminasi kažkur kitur, pamatyti tą, pajausti ir tu dar labiau įsimyli tuos daiktus grįžęs po kelionės. Ir tik ką pasižiūrėjo mažus pavyzdukus, kaip atrodo pavyzdžiui Hensch apdailus ir mes dabar matome gyvą gaminį, kuris atvyko pas mus kaip tik prieš porą dienų ir kaip ir minėjau, jį užsakinėdami mes galime rinktis metalus. Jisai gali būti medinis, kojos gali būti akmenins tokio, gali būti šviesaus, gali būti pagal jūsų pageidavimus. Ir nu, šiaip siūlau paimti, pasižiūrėti, kaip šie daiktai atrodo. Tikrai daug gamintojų bandė šitą gaminį kopijuoti, plagijuoti, bet visi tie metalų užlinkimai, apdirbimai, pačiam teko gamykloje matyti, kaip su kempinėlėm rūgštim apdirbamas, anoduojamas šitas metalas. Nu, tikrai unikalu, tikrai tokio antro pagaminto nėra. Ir čia ir yra visas, sakykime, žavesys, kad jūs žiūrime į tai ne tik kaip į komodą, funkcionalią jos paskirtį, bet mes jį turime kaip dekoro elementą, kuris papuoštų nuo bet kurio namus. Norėčiau dar jo akcentuoti poliformos spintą. Kaip žinom, italai mėgsta ne tik skanų maistą, bet ir gražiai tvarkingai apsirengti. Tai pats principas, aksesuarai. Retas gamintojas siūlys aksesuarus susidėti laikraščiam, kaklaraiščiam, auskariukam, batavo lentynos. Kaip pats išpildymas atrodo, kad nedulkėtų, kad estetiškai gražiai pridengtų. Šiaip siūlau atkreipti dėmesį ir pačią kokybę, kaip pavyzdžiui. Kaip jūs matėt pas nors vieną gamintoją, kad būtų sudėti 6 lankstai. Apšvietimas, mes atidarom, turim malonę jaukią šviesą viduje, o neturim prisimerkti atsidarę spintą. Visas furnitūros užpildymas, kaip yra pridengta, kaip yra paslėpta, suleista. Tai yra begalė detalių, akcentų, iš kurių susideda visuma, padaro jūsų gyvenimą gražesnį, patogesnį ir komfortiškesnį.
Vaidotai, tai ką reiškia M raidė ir W raidė jūsų pavadinime? Tai MW reiškia most wanted, tai yra geidžiamiausi gamintojai, geidžiamiausi kūriniai, geidžiamiausias interjeras. Vaida, tai šiandien yra paskutinė mūsų būsto anatomijos laida, tai yra gruodžio 31 ir labai džiaugiuosi, kad specialisto rubriką baigiame pas jūs, Madame B salone Vilniuje. Irgi malonu. Koks būtų tavo palinkėjimas planuojantiems kitais metais įsirenginėti savo namus? Oi, po šitų beprotiškų metų turbūt tiek statytojam, tiek valdininkam norisi palinkėti, kad namų įsikūrimas būtų malonumas, o ne darbas, kad galėtumėte džiaugtis galutinių rezultatų ir mes mielai prie to prisidėtume. Tai ačiū tau dar kartą ir linkime ir jums sėkmės ir tikimės pasimatyti sekančiose mūsų laidose. Dėkui, Jūrai. Malonu buvo. Malonu. Gerų metų. Ačiū. Na ką, mėly žiūrovai, ačiū, kad žiūrite, ačiū, kad buvote visą sezoną kartu su mumis. Keliavome Lietuvoje, Rumunijoje, matėme daug įvairių objektų, tikimės patiko, todėl visos komandos vardu dėkojame jums, kad žiūrite. Prenumeruokite mūsų Facebook'e, Instagram'e bei mūsų YouTube kanale Būsto Anatomija, o mes su visa komanda keliavome kūrybinio atostogų ir su jumis susimatysime jau pavasarį. Iki! Doleta. Langai jūsų gerovei. Inex – profesionalus apšvietimo projektavimas jūsų namams ir verslui.